Visì, cartoia. Nier tia sos passau. Ta c'è un nier tia sos il tian. Auxio. E aisco manca il paprasta gamà. Man idio per i ravilenti nam. Dar mažas būdumas, kada aukštai bažnyčiai mūsų senoji, vargonai grojo užmiršęs viską, viską. Jų klausiausi. Ir saldžios ašaros tekėjo pačios. Anksti išdidžiai atsisakiau nuo jų ir įknybau vien muziką. Sunkos pirmas žingsnis. Ir liūdnas pirmas kelias. Nugalėjau. Šnegant ankstyvą savo menui, aš amatą padėjau pagrindam. Tapau amatininku pirštam savo paklausimu. Sausą suteikiau šmaikštumą ir derinę su ausikai. Garsus pavergęs aš lyg lavoną muziką išnaršiau. Harmoniją patikrinau skaičiuoti. Paskui, iš prusės mokslę jau drįsau mylingai atsiduoti kūrybos svajai. Pradėjau kurt, bet kur tylom, slapčia, nedrįsdamas nepagalvot dar kažko. Kasdien tam būti savo nebeliam dvi, trys naktis be miego išsėdėjęs, užmiršęs apie valgį, bet patyręs ir atviras ir jauksmai kvėpimo ir darbą deginau. Šaltai žiūrėdamas, kaip mintys ir garsai mani užgina, liepsnodami lengvučiais dūmais. Nyksta. Ką aš kalbu, kada didysis gliukas iškyla. Paslaptis naujas atskleidęs, atskleidęs paslaptis gliukas. Mm-hmm.
Ha ha ha!